Apsaugokite mažylio odą su švelniomis Veleda priemonėmis kūdikiams. Labas, aš esu tėtis Simonas Urbonas ir kviečiu tave kiekvieną antradienį 19 val. Žiūrėti tinklalaidę Tėvai paprastai. Tinklalaidę rasite tėvų darželio portale www.tevudarželis.lt, TV3 Play ir TV3.lt. O ketvirtadienio vakarą tuo pačiu metu ir tėvų darželio YouTube kanale. Sveiki ir ačiū, kad atradot valandėlę ir įsijungėt tėvai paprastai. Aš, tėtis Simonas, ir šiandien dar vienas pokalbis apie motinystę, socialinius tinklus, populiarumą su dainininke, mama, nuomonės formuotoja Gabrielė Grigolaitytė Vaša ir jos dukra Adrija, populiariausių dabar Lietuvos vardų, kaip mes, ane, ir supratom. Tai labas, labas, malonu, kad atvykot iš tolimos laikinosios sostinės. Aš iš karto noriu padovanot po savo knygą. Mamytei apie mamytės dalykus. Ačiū. A dukrytei apie pinigus. Vis tiek tu pinigus nori uždirbti, ne gyvenime. Tai jeigu tau atsibuo, žinok, čia būt ir bendrauti, gali drąsiai vartyti ir skaityti, gerai? O aš dabar... Jau jai iš karto įdomu. Su paveiksliukais ir čia yra Odrė. A, yra Odrė pas toje klasėje nors viena? Ne. Ne, va, čia pas, aš pavadinau Odrė. Girdėjai tokį vardą kada nors? Ne? Nu tai va, susipažinsi, čia yra Odrė, žodžiu, kuri nori uždirbti pinigų daug. Tai, o tu nori daug pinigų? Nori daug pinigų uždirbti? O kur leistum? Kam tu dabar taupai papasakau? Aha. Į kelionę. Kokią? Turkija, nežinau. Turkija ir Klaipėda. Ne, jinai sakė, nori kokią nors labai fainą kelionę. Geras. Ir sakė, dar taupo man kažkam man jinai sakė, pirks. Aš sakau, tu savo taupyk dabar. Kažką brangaus pirksi? O, taip. Tai, va, nu, gerai. Nesakyk, tai mano bus. Gali tyliai, reikia, kad mama užsikimštų ausis. Žiūrėk, Gabrielė, mes vis laik tradiciškai aš paklausiu mamų ir tėčių, kurie čia ateina. Tokio klausimo. Kas tau yra motinystė apskritai? O to jau nueisim kur nors kitur, bet vat, ką tau reiškia motinystė? Nes dar niekas man vienodai nepasakė, tai pažiūrėsiu, ar tu būsi ta, kur... Man motinystė yra darbas. Darbas? Ne, viskas viename iš tikrųjų yra motinystė ir meilė didžiulė, ir laimė, ir... Man tai asmeniškai motinystė buvo mano gyvenimo tikslas nuo vaikystės, nes aš jau vaikas būdama svaigdavau, kaip aš turėsiu leliukų ir kaip man bus nerealu. Ir paauglė būdama aš konkrečiai žinojau, kad aš būsiu jauna mama, nesvarbu ten kokiom aplinkybėm, bet kaip pavyzdžiui sako, kad neįmanoma pasidaryti karjeros, kai turi vaikų, ar ten bus sunku, ar ten pirmą karjerą po to vaikai, nu kaip žmonės taip kažkaip dėliojasi dažniausiai. Tai aš kažkaip galvoju su savo patirtim gyvenimo, kad ta karjera ir ateina tada ir ta branda, kai tu turi tų vaikų, todėl kad tu jauti atsakomybę didesnę, tu žinai vardan ko, tu turi dirbti ir gerai gyventi ir kažkam kažką duoti, tai man į tą motinystę įeina absoliučiai viskas ir aš esu labai dėkinga dėl to, kad Adrija pas mane atsirado vienokiu ar kitokiu būdu įvairiausiam aplinkybėm, bet nu, man jinai yra pats geriausias dalykas nutikęs mano gyvenime. Ir jos dėka, aš manau, kad esu šiai dienai, kas esu, nes anksčiau tiek daug motivacijos nebuvo. Mhm. A esi, kas esi, pakalbėsim, aš šiuo tave pristačiau kaip dainininkė, tai yra vis dar tavo šitam gyvenime dainininkės yra, etapas? Yra, bet labai toksai plonas siūlelis likęs, aš tikiuosi, kad dar jisai, ta prasme, dar aš dainuosiu ir nemažai, tikslų aš turiu, tiesiog laiko kartais pritrunka, kadangi šiuo metu man yra socialiniai tinklai pirmoji vietoje, dar ir motinystė seka, reikia ir namais pasirūpinti ir taip toliau, tai tiesiog nebeišeina visko apriepti, bet kai matysiu, ko to laiko atsiranda šiek tiek jau daugiau ir kažkaip aš moku pasiplanuoti geriau tą laiką negu kad dabar, tai nebejoju, kad aš dar... Aš dar dainuosiu. Tikiuosi. Tau klausimą. Gerai, o tu dainuosi? O tu dainuoji? Tau iš vis dainavimas tavo gyvenime sudaro kažkokį, vat, tu lankai dainavimą gal? Taip. Lankai rimtai? Ką dar lankai? Papasako, ką lankai tada? Gimnastika, dainavimą, keramiką. Dailė šoknas. Ir kaip tu spėjai viską? Taip. Kaip tu viską spėjai, papasakok mums? Sunkiai. Sunkiai. Nes... Sunkiai būna taip, kad
vaikas iš mokyklos, jeigu ateina į mokyklą 8 ryto, dar prieš 8 pas mus pamokas prasideda, tai išeina apie 5 ir dar po to važiuoja gimnastiką. Tai šiuo metu šiek tiek tempą pristabdėm, patraukėm į šoną šokius ir dailę, pažiūrėsim kaip sekasi, nes baisu, kad nuo pirmos klasės nebūtų taip, kad jau pamokos per tas visas veiklas nukenties. Tai norisi ir išsimiegoti, nes jau rytais būna sunkiau keltis ir taip toliau. Tai gimnastika šiai dienai yra prioritetas ir dainavimas turbūt, ar ne? Kokia mylimiausia dainininkė? Turi tokią? Nu. Nu. Dabar kažkaip nežinai, mama? Man atrodo, bet aš nežinau. Mama? Ne, nekišk to į mikrofoną. Nu, tu pagalvok, jeigu prisiminsi, pasakyk. O, Gabrielė, tavo... Nu, davai, sakyk. Jessica Shy. Jessica Shy. Nekeista. Čia dabar klasika. Nu, kam, kuriam vaikui dabar ne Jessica Shy? Man irgi žinok. Man irgi žinok. Tai, čia matyt, nu, bet kažkada baigsis. Trendas, aš tikiuosi, kad tu būsi kažkada mylimiausia dainininkė. Mėgstamiausias dainininkas yra, man atrodo, Bareikis. Bareikis. Taip, Bareikis. Vidutis, viduti linkėjimai, vis dar esi tarp tų vaikų favoritų. Tai nesustok ir judėk. O Gabrielė, tavo gyvenime, prieš pradedant vest socialinius tinklus ir dainuoti, buvo kažkokių dalykų, kuriuos bandėjai ir galvojai, kad gal būsi, vat, nežinau, šokėja? Oi, visko buvo, tai ko aš tik nelankiau, būdama vaikas ir norėjau kuo daugiau išbandyti, bet man ir smagu, kad man tėvai leido daug ką išbandyti. Tik tie, kad pavyzdžiui, dėl ko aš pykstu, aš nuolat kartojos ant savo mamos, tai kad jis man leido mesti muzikos mokyklą. Mhm. Aišku, aš ten buvau dar nedaug praėjus tos muzikos mokyklos, bet aš dabar labai norėčiau būti baigus muzikos mokyklą, aš jaučiaus daug tvirčiau ir žinočiau galbūt daugiau. Tai aišku, niekada nevėlu, galėčiau ir dabar daryti, nu, bet vėlgi laiko reikia tam, tai jeigu būtų viskas ėję koja kojon mokykla su muzikos mokykla, tai aš būčiau dabar labai laiminga dėl to. Adrija, tu muzikos mokykla? Dar ne? Ne. Ne. Nes mano jau dukra sako, kad jau jinai norėtų mest. Tai reiškia, reiktų neleisti. Neleisk, jokiais būdais. Nes irgi kažkaip norisi, žinai, ir su draugiam sako, ir dar kažką, čia eiti, ir tą smuiką, ir tą pianiną, ir dar, žinai. Aš dainavimą lankiau, ir man irgi tas dainavimas buvo vienu metu peilis, ir aš ten maištavau, sakiau, neįsiu į dainavimą. Aš netgi laiptiniai buvau su raktu išraižus, būdama vaikas, nelankysiu dainavimo, maištavau tai prieš tėvus. Bet lankiau ir ačiū Dievui, kad vis tiek vienoje vietoje buvau bent truputį prispausta. Kažkuri laiką man leido nelankyti, nevaikščioti į pamokas, aš ten gal labiau šokius tuo metu ėjau, bet vis tiek viskas buvo susijęs su scena, tai ir gerai, kad tas artistiškumas vis tiek buvo kažkaip tobulinamas. Matyt, jau neišvengiamai, ne, kai turi mamą tuo metu populiariausia, ne? Tai o kaip galvoji, ar žinomi tėvai savo žinomumu padeda vaikams išgarsėti. Manau, kad taip ir Adrijai lygiai taip pat tas pats kvepia, ką mes dabar ir pradėjom po truputį jau daryti. Papasakok, kas tau patinka? Jai patinka filmuotis, taip? Filmuotis į Instagramą, YouTube filmavausi, reklamoj. O ką tu filmuoji? Gerai, ką tu turi, turi Instagramo profilį? A ne, kaip tu sugalvoji jį susikurti? Aš jai sukūriau, kai jinai buvo visai mažytė, sukūriau uždarą Instagramo profilį, tam, kad jinai apskritai jį turėtų, nes nežinia, kaip viskas apskritai pasisuks ir man toksai, nu čia atrodo toksai kaip kažkoks užšaldimas dalyko, kad maža ką tu turėk tą anketą ten. Jinai buvo privati ir aš ten kėliau jos visokias gyvenimo akimirkas nuo pirmų žingsnių ten, nuo gimimo ir taip toliau visokius dalykus. Ir po to jinai kažkaip aš jai pajungiau tą Instagramą, nes jinai ten mėgsta kartais pasižiūrėti visokius filmukus, ten jinai mano nuotrauką žiūri ir jinai pradėjo ten labai daug filmuotis visko tiesiog. Ten milijardai. Ten pas ją tiek visko prikelta. Ir aš kažkaip pradėjau žiūrėti, kad kodėl visą tai slėpti, galbūt reikia tai parodyti viešumai. Kad vaikas yra aktyvus, yra drasus. Ir sukūriau jai dar vieną paskirą Instagramą, kurią mes jau dabar vadiname darbinę Instagramą paskirą. Nes nepaslaptis Adrija užsidirbinė jau po truputį pinigus iš tų dalykų. Oho. Tai
pirmas kartas, kada tu užsidirbai, aš galvoju, iš reklamų, tai ne, buvo gal iš YouTube'o, ne? Iš YouTube'o. Jo, iš YouTube'o. Kaip YouTube'ai galima užsidirbti? Kur yra live hack? Vieną dieną vasarą aš filmavausi per savaitgalius, filmavausi į Vilnių, važiavau kiekvieną dieną beveik. Mhm. Tai jo, buvo jos, jinai filmavosi ten porą savaičių, YouTube'o kanale, ten tokius live hack'us vaikiškus. Mhm. Ir buvo pirmi jos 200 eurų užsidirbti. Tai jai buvo 5 metai. Kur išleidai? Lėliai, kurią svajojau. Lėlė už 200 eurų ėmėjai? Ne, iš karto varėm į Žaislų planetą, ten ar į kažkokią Žaislų parduotuvę. Ir, Žaislų planetą ir nusipirkom lėlę. Lėlę, o likusius pinigus taupėm, dėjom taupyti. Ne, bet dar mes buvom gėrimą nusipirkti. Ai, tai jo, dar gėrimą jam pirkti. Formasa. Bet šiaip tai buvom susarsos, kad 100 jinai išleidžia, kad per pusę, o kitą 100 dedam taupyti. Tie pinigėliai taip ir taupom. Taip, ne, bet ne. Kur yra vokelėje pinigai, kur per gimtadienį gauni viską, ten kraunam, taupam, tai aš irgi Adrija kartais nori ten pasimtų pinigų kažkur leisti, bet aš žinau, kad kokie jinai bus dėkinga, kai jinai užauks ir aš jai tokią rimtesnę sumelę duosiu. Arba jai ateistoji 12 ir jinai greičiau paims tą sumelę. Reikia tos, nemanau, paslėpta saugiai. Adrija, tu norėtum būti žinoma ir populiari Lietuvoje, arba net tik Lietuvoje. Yra tau vidui toks noras? Ne? O kodėl? Kodėl tu galvoji, kad būti žinoma ir populiariai yra kietai arba fainai? Nežinau, per YouTube'o. Tiesiog norėtum, dėl ko norėtum? Ar norėtum, kad čia gaut pinigų daug, ar norėtum, kad visi tave pažinotų ir kad tu būtum dėl to kieta? Koks tavo pagrindinis noras būti populiaria? Kad visi žinotų, kad aš dirbčiau pinigų, kad populiariu būčiau. Eik tu savo. Jai tiesiog patinka, jai išreikšti save, jai patinka tas dėmesys. Ir šiaip, tiesiog kažkaip pasižiūrėjus, iš tikrųjų, kaip jinai ten tam Instagram'e prikelia įvairiausių, kaip jinai maivosi, ir taip norėtųsi, kad jinai ir, nu, taip atvirai prieš mane, jinai būna, užsidaro kambarį, ir ten jau pasie prasideda jos kūryba, tai aš kartais net negaliu patikėti, kaip vaikas iš kur jinai taip sugeba. Tai aš labai tikiuosi, kad jinai, nu, visgi praeis. Gerai, bet tu žinai, kad populiarumo yra, nu, ne, viena medalio pusė, ne? Rimta kaina populiarumo. Tai jau šnekat, pavyzdžiui, apie to, kas gali laukti ir ateiti su populiarumu. Nu. Dar kol kas ne. Mes kalbam tik tais apie tai, ko negalima daryti, turint socialinius tinklus, apskritai telefono, turint mažam vaikui, kad negalima kelti telefono, taip nežinomėm numerį, Madrį. Mm. Ko dar negalima? Ar, ką reikia daryti, jeigu tos skambina nežinomas numeris? Mamis įduoti savo visiem žmonėm duos. Tiesiog, kad arba tiesiog nekelti. Mhm. Taip. Tai va, tai dėl šito dalyko jau buvo ne viena paskaitėlė, o dėl to, kas laukia, tai aš manau, kad gal dar šiek tiek, aišku, mes buvom, turėjom tokią diskusiją prieš einant į pirmą klasę, kad visko ten būna ir patyčių, ir pavydo, ir, nu, absoliučiai, ir žvaigždžių lygos visokios, apie tai jau buvom mes kalbėjusios, bet konkrečiai apie pačią populiarumo kainą dar ne. Bet manau, kad jeigu jinai norės eiti šitų kelių, tai tikrai reikės paskaitą pravesti. Lygiai taip pat ir mano mamai buvo pravesta paskaita ir man, tai Radrius tas pats laukia, jeigu jinai norės. Nu, nes ateina po to labai pavydų žmonės ir pradeda visaip negražiai rašyti tau ir tada, žinai, su tuo reikia labai kažkaip gyventi, labai gali širdį pradėti skaudėti dėl to, kad kažkas kažko pavydė ir tie žmonės pavydus labai negeriai būna dažnai. O kaip tau, tu prasirgai žvaigždžių lygą? Ne. Ne, ne. Ne, nes pas mane šeimoje buvo labai griežtai jau mano senelio pasakyta, mano mamai visų pirma, kad žvaigždžių jokių nėra ir tu tiesiog namie esi paprastas žmogus ir man įdomu, ką tu ten veikiai ir kur tu buvai ir kiek ten apie tave tie žurnalai rašo. Tai lygiai taip pat ir pas mane yra ta pati situacija, kažkaip, nu, aš niekad nesijausdavau kažkokios susireikšminus ar ten, jeigu ir po kažkokių projektų didesnių ar po didesnio kažkokio sudomėjimo manim, jausdavau tą tokį žmonių dėmesį, išėjus į gatvę, ten galų galia į parduotuvę ar priekybos centre einant, nu, tikrai būna jaučiasi, kad žmonės atsisuka. Tai, nu, kažkaip man fainai, man ne tai, kad tas toksai susireikšminimas, va, aš čia dabar, o, mane čia žino, va, kaip fainai. Ne, man smagu, man net kažkaip būna, esu net pastebėjus, kad kažkokios mergaitės ne vieną kartą ten bando nufokint, pavyzdžiui, slapta. Mm-hmm. Tai aš net kažkada buvau, taip atsiskau, sakau, gal norit nesifotkint? Nu, tiesiog, man atrodo, nėra čia ko reikšmintis, ko čia keltis ir reikia būti žemišku žmogum, tiesiog paprastu. O tu, Adrija, jauties jau, kad, nu, vat, populiarėsi jau, pavyzdžiui, kas nors tave kur nors atpažįsta ir sako, ei, čia tai YouTube'o pažiūrėk arba. Buvo kada nors jau taip? Būna. Buvo kada nors, kas nors jau norėjo su tave nusifotkinti, pavyzdžiui?
Būna. Kad... Buvo ir kaip tau malonu? Geras jausmas? Faimai. Gerai, klausimas, merginos, ką reikia daryti, norint tapt populiariu? Užtenka susikurti Instagramo paskyrą? Ne. Ne? Gerai, kaip tu manai, ką reikia turėti, ką reikia daryti, kad taptum populiariu? Tai papasako, ką tu darai. Kaip tau atrodo? Nežinai, ką atsakyti? Tai sakyk, nežinau, mesgi susitarėm. Nu. Nežinai, sakyk, nežinau. Tada mama atsakys. Nu, mama, ką reikia daryti, kad taptum populiariu? Užtenka Instagram? Dirbt daug. Rimtai? Vien tik Instagramą neužtenka ir pats manau tą žinai, kad tiesiog susikūriu Instagramą ir va dabar būsiu populiariu. Reikia būti kažkuo įdomiu, reikia kažkokį turinį įdomų kelti, reikia rodyti tą savo kasdienybę ir kai net ateina diena, kai atrodo nieko nenoriu ir šiandien aš ilsėsiuos, šiandien man atostogos, tai tu atostogų net per atostogas nebūna, nes tu per atostogas rodai savo atostogas ir vėl dirbi. Mm-hmm. Tai, visą laik dirbi, jo, iš tikrųjų. Ištisai. Nu, sakyk. Tik rodi savo kiekvieną žingsnį, kur tu esi, pavyzdžiui, kelionę važiuoji. Reik filmuotis, dirbti reik, nors ir kelionę važiuoji, ten savaitgalis reik vis tiek dirbti. Visą laik dirbti. Tai o kada ilsėtis? Kažkada. Kažkada reikia ir pailsėtis. Kai miegi maždaug tada. Nu, nes kažkaip kažkada su vienu socialiniu tinklu ten guru tokiu kalbėjau ir sakau, kaip yra fainai, kaip va, gali savo pirmadienį nuspręsti nedirbti. Jo, žinok, net vakar, iš tikrųjų vakare, galvoju, kaip aš dabar norėčiau gyventi kaip paprastas žmogus, tiesiog dirbti darbą kažkokį, padirbi, pailsi, nori Instagramą atsidarai, tiesiog paskroli, nu taip atrodo toks lengvas iš dalies gyvenimas, ne, nu paprasta, mm-hmm. taip kažkaip viskas sustiguota, o čia ištisai žiūri, tas tą padarė, gal ir man reikia čia kažką daryti ir toksai nuolatinis. Tu visada šitoj sferoje jauti tokį pušinimą iš aplinkos, kad tu turi daryti, nes mm-hmm. visada už tave kažkas dar geriau padarys. Mm-hmm. Čia nėra taip, kad tiesiog atėjai į ofisą, atidirbai, ten kažkokias sąskaitas, pavyzdžiui, užpildai ir viskas. Ne? Čia tu nuolat turi galvot, kažką kurt, kažką mastyt, kažką naujo ir tu negali užmigt, net nei vienai dienai negali užmigt, nes per tą vieną dieną labai daug kas gali pasikeisti. Tai aš net kartais pati iš savęs tą jaučiu, kad aš gal kažkur pristabdau, kažko nedadarau iki galo, ką galėčiau padaryti ir po to save kaltinu. Ir tas kaltės jausmas būna nuolatinis toksai. Mm-hmm, kaltės, tai nerimo kažkokio. Taip, toksai stresas visada, kad kažko nepamačiau, nesužiūrėjau, tų skaičių tikrinimai nuolatiniai. Tai čia yra nu tikrai žiaurus darbas ir kai atrodo kitiem žmonėm, ai čia va pasifilmavo kainai, čia kremuką, va pafilmavo įkėlė, nu nėra čia viskas taip, tiesiog įkėlė kremuką, nes už to slypi labai daug įvairiausių dalykų. Lygiai taip pat kaip televizijoje žmonės filmuojasi reklamose, veda laidas ir taip toliau. Čia irgi yra darbas. Tai ta kremuką pareklamuoti į telefoną, čia yra kitoje platformoje, tiesiog irgi toks pats darbas. Jo. O gerai, o dabar jeigu žiūri kažkas ir va čia turiu Instagramą ir galvoju, norėčiau pradėti, žinai, kažkaip. Ką, koks tavo patarimas, ką reiktų pradėti kelt ar ką daryt ir ko nekelt, ko nedaryt? Žinai, ko... Nėra nieko, ko reiktų ne. Nekelt, aš taip galvoju. Rimtai. Nes kuo tu daugiau keli, to įdomiau. Taigi nėra dabar apskritai jokių ribų. Nu, žmonės, nu, yra kai kurių tokių žmonių, kur jie viską kelia. Aišku, aš turiu jau susidariusi savo nuomonę, ką man reikėtų, ko nereikėtų. Aš žinau, kas būtų įdomiau, jeigu aš rodžiau, bet aš, pavyzdžiui, nerodu. Nes aš jau esu nuskentėjusi tam tikrą prasme ir man atrodo dabar, kad noris kai kurios dalykus savo pasilaikyti. Nu, vis tiek to asmeniškumo noris turėti. O yra tokių žmonių, kuriems... Nu, jiems nesvarbu, jie rodo viską ir tiek. Mm-hmm. Tai tiesiog čia nuo asmenybės priklauso. Aš negaliu pasakyti, ką reikia daryti. Reikia tiesiog pajaust, kas tave džiugina, kas tau naudo kažkokią nešą ir žiūrėti, kaip sekasi. Bet žinoma, reikia turėti kažką, kažkokią mintį, kažkokį tikslą, ką tu darai, koks yra, kodėl, vardan ko tu darai, ar tu sieki kažko, ar tu pinigų sieki, ar tu kažkam kažką įrodyti, ar pamokint. Nu, kažkaip taip aš įsivaizduoju. O tavo tikslas yra pinigų? Aš dabar noriu pinigų, taip. Žinoma, esu žmogus jaunas, turiu šeimą, noriu gerai užsitikrinti savo gyvenimą. Žinoma, noriu ir įgyvendinti savo vidinius norus, kažkokius patenkinti savo vadinamą gal ego. Bet šiaip žinoma, aišku, kaip ir visi žmonės, noriu gerai gyventi ir turėti pinigų. Mhm. Ką, tu klausimų tau? Toj, žiūrėk, ar tavo klasiokų tarpė yra kas nors, kas irgi turi Instagramą? Nelabai gal. Nelabai, ne? Ne? Nu, pavyzdžiui, turi kokį nors klasioką, kurį galėtum jau sekti? Arba šiaip iš draugų. Turi? Iš draugų turiu šiaip.
Jo, jūs ten bendravot, pažiūrėjau, Instagram'e susirašot. Ne? Labiau per Viberį jie ten vaikai bendravo. Aha, Viberis. Bet... O šitą, o tu turi gerai tavo, pavyzdžiui, mylimiausias Instagram'o koks nors influenceris. Ką tu, pavyzdžiui, norėtum sekti ir sėkti? Papasakok, va, iš YouTube'o tavo tos mergaitės, jos visos turi Instagram'us, kur tu žiūri, dainininkės. Kokias dainininkės žiūri? Gerai rusiškai pasakyti. Sakyk, vardus. Milana Hamitova, Milana Star. Visos Milanos? Milana Filimon. Trys, ne, ten, ne? Jo, visos Milanos. Visos Milanos, žiūrėk. Nu ir o ką jos daro? Ką jos daro? Ten ir Baltarusių yra, man atrodo, ką jinai žiūri. Viskai. Žodžiu, visokių būna, bet aš į ką atkreipiau dėmesį ir ką norėčiau padaryti, tai padaryti iš jos dainuojančią influencerę. Nu, jeigu jinai pati norėtų. O pagal tai, ką jinai daro ir ką jinai žiūri, aš suprantu, kad jinai to ir nori. Ir jinai man vis sako, mamytė, o galėčiau ir aš dainai rašyti, o galėčiau ir aš klipę nusifilmuot, nes aš matau, kaip jinai kaifuoja, kaip jinai dega, matydama tas mergaitės, kaip jos, nu, iš tikrųjų, ten geros dainos, popsiniai hitai, peržiūrų, belenkiek, ir vaikai galų gale žiūri, nu, dabar smė, tokie laikai dabar yra, kai vaikai, dauguma vaikų žiūri tą YouTube ir tu nieko nepadarysi, tai man yra smagu, kad Adrija ten ne kažkokias visiškas nesąmonės žiūrio dainas, kažko pasimokina, šokius kažkokius mokina, tai man visai fain. O kaip tu, pavyzdžiui, kad nu, Instagramas sako, nuo 13 metų gali būti vaikai, ne, tokios rekomendacijos. O vat, kodėl tu su jom nesutinki? Aš nesakau, kad aš nesutinku. Ne? Aišku, kuo vėliau, to geriau, bet aš manau, kad viską tiesiog turi filtruoti tėvai, turi po priežiūrą viskas būti tėvų. Tai lygiai taip pat ir su Adrija dabar yra, jinai turi tą Instagramą, aš jai leidžiu ten žiūrėti visokius, nu, ką jinai ten nori video, kelti ką jinai nori, bet aš visada viską patikrinu, ką jinai kels jau į tą viešą erdvę, ne tą, kur privatus, o kur jau viešas. Ir aš pasižiūriu, kas jai parašo. Man labai fainai, mes sukūrėm ją Instagramą ir iš karto, aš jai dar net nesakiau, nes... Nu, man baisu, kad nebūtų, vat, kaip tu ir sakei, kad tas perdėtas dėmesys, kad susireikšmės, žinai, po to, aš dabar, va, galiu pasakyti, labai daug jinai žinučių gavo į Instagramą savo tą, labai daug pagirų, kokia tu graži, kokia tu faina mergaitė, ir aš matau, kad žmonės susidomėja yra, tai vat, dėl to ir tas Instagramas, sakau, kažkaip, nu, jisai pats susikūrė man taip natūraliai. Ir nemanau, kad tas amžys čia turi būti kažkokia riba, tiesiog reikia prižiūrėti. O tu tarėsi su kažko kurdama, nu, vat, tėčiu, mama savo, pavyzdžiui, kad sukurt, ar čia, vat, mamos nuomonė ir, tipo, tos... Ne, čia aš jo? Asmeniškai pati ir nieks man nepatarė, nieks man nesakė. Dar noriu klausimų. Bus tau klausimų dar. Dar. Tai palauk, daeisim, dabar aš dar noriu mamos išklausinėti. Jinai man pati nuolat sako ir jau prieš metus pradėjo sakyti, būdama šešių, kada tu man sukursi YouTube kanalą. Nes jinai labai norėtų YouTube daugiau būti ten. Aha. Filmuot galbūt savo kasdienybę, ką neveikia, kaip jinai žaidžia, bet, nu, ten vėl atskiras darbas, o aš dar ir savo darbą turiu. Tai aš suprantu, tas mamas ir tėčius, kur užsidirbinė iš savo vaikų konkrečiai, žinai, kur filmuoja taip. Viską, kaip jie žaidžia, bet čia irgi žiaurus yra dar darbas. Dar per YouTube'ą norėčiau ten visokius ten challenge'us, visokius ten saldai, nu, žukščius, nerukščius, visokius. Ai, daryti tuos visus, ane. Tai aš manau, kad dar šiek tiek paauks ir jau ne asmeniškai pati galės daryti, nes dabar vis tiek dar man reikėtų viską kelt, viską daryti, sužiūrėti. Gal po truputį ir pradėsim ir šitus dalykus daryti, bet, nu jo, čia jau reikia dar didesnės komandos, tada aš manau. Aha. Norėtum, kad tau siūstų visokius žaislus ir galėtum jos tipo mane patikrinti ir pasakyti, kurie kėti visokius saldumynus valgyti, ne, ir sakyti savo nuomonę. Ne? Ką dar norėtum? Ką ten dar YouTube būna daro? Dainas filmuojas. Klipus? Norėtum klipus filmuotis? Dar. Gerai, o kas nepatinka tau YouTube'ai, pasakyk? Yra kažkokių video, kurie tau nepatinka? Ne. Ne, žiūri tik tai, kas patinka, ne? Geras algoritmas, reiškia, atrenka. Gerai, jinai ten sudėliojus jau viską. O administruoti vaiko paskyrą. Taip. Tai reklamos jau, pavyzdžiui, Instagram'e, ne? Tai tu, vat, kaip, pavyzdžiui, visas imtum, kas ateitų, ar kažkaip oi, turit ne. Aš ir pati atsirinkinėju, ką man siūlo.
Anksčiau jo, pati pradžia, kai buvo, taigi barterių. Ten, nu, ir viskas taip ir prastėjo. Barterių, po to viskas peraugo. O reikia neatsisakyti barterio pradžiai? Nu, va, pradžiai čia. Žinoma, kad reikia neatsisakyti. Mm-hmm. Kaip tu kažką padarysi ar parodysi, kad tu moki kažką pareklamuot, jeigu nu, tu norėsi, kad tau iškart sumokėtų. Tai žmogus turi pirmą pamatyti, kaip tu dirbi. Mm-hmm. Aš taip įsivaizduoju. Ir man lygiai taip pat tai buvo. Tai aš jau barterio esu atsisakius daugiau nei 2 metus. Ir, ir net gerų barterių neimė. Nu jau jeigu labai tam, pavyzdžiui, koks nors, va tarkim dabar įsirenkiau namus, ar ne, ir aha. Tikrai buvo dalykų, ką gavau barterių, tai labai fainai, nes nauda ir jiems ir man nauda. Bet šiaip tai pagrinde vien apmokamos reklamos, nebent sakau, va yra tokie dalykai, ten tarkim žiauriai geras kavos aparatas, tai kodėlgi ne, aš manau, bet kas, nu tarsime tikrai norėtų paimti, ar ne. Tai vat. Ką tu norėtum reklamuoti? Tai tu gal pasaky, ką tu reklamuoji jau. Nu, a jau. Bubble tea. Bubble tea, rimtai atėjo iki tave šitą reklamą ir tu dabar gali reklamuoti tai, ko visi vaikai nori. Ir ką tau duoda? Saldainius. Arbatą. Ką dar? Nu, vat svajonė tavo, ką pareklamuoti būtų didžiausia. Ir tau už tai tą duotų, pavyzdžiui. Aš žinau. Saldainius. Ne. Ką? Kosmetikos jaučia. Ne. Ne, eik tu tą vaiko savo nepažįstu. Arba ne, kosmetika gal. Mėgsti dažytis? Žaisliukų, pavyzdžiui, mini brand. Tren, viskas, kas trenduka, ne? Matyt, ką mato ir tas ją ir pačia. Visus nušvamuoti ir visus saldainius gauti iš Kendi Popo, kurie tik yra ten. Ir visus šragauti, ne? Visi saldainiai viskas. Mhm. Kas yra ten? O tai tu, pavyzdžiui, sakytum iš tikrųjų kokią tavo nuomonę ar meluotum? Ne, nemeluotum. Nemeluotum? O kaip Instagram'e reik meluot? Ne. Būna. Bet šiaip. Ne. Būna, bet šiaip tai aš esu linkus link to, tarkim, būna, drytė visko, žinok. Aišku, meluot negalima. Ir vaikai dažniausiai ir nemeluoja, kaip jie pameluos, jeigu jiems saldainis neskanus ir jie sakys, fui, neskanu. O mes tai nelabai ten valgom prieš tą kamerą, taip kad ragaut kažką. Tai, nu, visai būna iš tikrųjų tam Instagram'e. Aš tai stengiuosi nemeluoti ir apskritai produktus jau dabar atsirenku. Pradžiui, kai buvo barteriai va tie, tai jo, imdavai ką duoda ir tiesiog reklamuodavai. Bandydavai, ten tepdavaisi kažką ar dar kažką. Man bet daug klausimų užduota. Ką? Dar klausimų. Daug klausimų uždavė ten. Tu tau tik ką uždaviau, leis dabar mamai atsakyti kažką. Tai žodžiu, dabar aš atsirenku, ką aš noriu reklamuoti ir ką ne, ir jeigu matau, kad kažkoks dalykas yra man yra, nu, visiškai nepriimtinas, arba aš nemėgstu jo, arba man jisai netiko, aš atsisakau. O tai ir tą meluot nereikia. Ok, nu jo, dabar taip. Bet šiaip pačiam Instagram'e tu vat vis tiek stebi, nu, daug melo, ne? Tai aišku. Taigi ten visų gyvenimas tobulas. Tobulas. Dažniausiai. Retai kas paverkia. O jeigu paverkia, nu, tai vėlgi tam, kad pinigų uždirb daugiau. Mhm. Dabar smė auga reitingai. Bet jeigu nuolatos verksi? Atsibos. Reikia vėl gerai gyventi ir šipsuotis. Ir vėl paverkti. Ar tu turi vat strategijas, kaip tipo, daryti dalykėlis? Ne, žinok, aš visiškai natūraliai, visada nuo pat pradžių viską dariau natūraliai. Ir niekada nebuvo to tokio... Ai, nu va dabar čia sugalvosiu tokį scenarių, čia dabar varysiu ten, apsiverksiu, susipyksiu, susimušiu ar dar kažkas. Ne, niekada taip nebuvo. Kas liečia sceną, pradžiai ten buvo kažkokių ten, tam tikrų dalykų, bet kas liečia patį Instagramą, tai ne. Mhm. O gavai neigiamų žinučių, kai paskelbėjai, kad sukūrėjai dukrai Instagramą ar ten? Iš kokių 150 žinučių buvo 2 su klausimu, vienas klausimas buvo ar ne per anksti, kitas ten, nu, kažką įkasti bandė, bet aš taip gražiai atsakiau, kad tiesiog nebeturėjo daug ką pasakyti ir mano žinutė atrašyta buvo tiesiog sin, nieko nebetrašė. Tai, o daugiau visi kiti, tai tik teigiami komentarai, šaunuolė, pagaliau, jau senai reikėjo, nu, nes yra žmonių, kurie mato, kad šitas vaikas mėgsta tiesiog dėmesį ir kodėlgi ne. Gerai, Adri, kaip atrodo tavo diena? Papasakok. Atsikeliu. Savaitgalį ir... Nu, gerai, pavyzdžiui, ir savaitgalį, ir nesavaitgalį. Ne, darbo dieną papasako. Darbo dieną tavo. Darbo dieną. Atsikeliu anksti. Anksti kelias. Valgau ziprūsdai. Gerai, ką mėgsti labiausiai valgyti? Aš tave vis pusryčiai, skaniausiai pusryčiai tavo. Jeigu galėčiau.
Norėčiau sušius kiekvieną dieną. Sušius. Bet šiaip valgai sušius pusryčiam? Ne. O ką valgai pusryčiam? Žiniausiai į mokyklą, tai... Mokykloje būna pusryčiai tavo? Ne, namie. Namie, bet namie ten beveik ne pusryčiai. Jogurtas arba dribsniai. Aha. Jogurtas, dribsniai, sumuštinis, toks greitas, nes mes labai greitai viską namie darom tam, kad galėtume ilgiau pamiegoti. Tai jeigu aš dar kelčiausi su Adrija ten kartu valandą prieš, kad ten kepti, kažką daryti, tai mes šitą prabangą sau leidžiam savaitgaliais. Kiekvieną savaitgalį, ką mes kepam? Blynus. Taip. Nu, gerai, tada eini į mokyklą. Atsikeliu, pavalgau, sakiau, įsivalgau dantis, apsirengiu. Važiuoju į mokyklą, pasibaigia pamokas, kartais dar einu papildomai, pasibaigia pamokas, važiuoju namo, pavalgau, arba į Akropolį važiuoju, pavalgau kažkur, į gimnastiką arba į kažkokius būrelius. Tada grįžtam namo, pamokas, miegot? Ne, pamokas, gal kartais dar pas draugą nuinu, kartais į laukę pabūnu, pažaidžiu. Bet čia labai yra, tai jau tai būna. Ir meločiam. O ką tai savaitgalį, pavyzdžiui, darai, kada būni prie savo socialinių tinklų? Pavyzdžiui, šį savaitgalį nenorėjo nieko kelti ir nieko ir nekėlė. Tai tikrai nėra taip, kad aš ten ją verčiu, tu va čia kelk, dabar kelk. Ne, jinai natūraliai, kada jinai nori, tada jinai kelia. Ai, gal buvo, gal šeštainį tu kažką ir kėlį. Reikėtų pasižiūrėti. Ai, kėlį tu kažkokius video, tikrai kėlį. Bet nedaug. O ką tu keli? Nu va, ką tu darai? Ką tu darai tose video, pavyzdžiui? Ne, tu ten šoki, dainuoji? Ar tau kas šauna į galvą, tą ir darai? Pamatau kažkokią dainą, kur žinau, šokį, pavyzdžiui, populiarų ir šokius. Ai, padarai šokius, tai ir TikToką reik turėti. Ne, ar užtenka YouTube'o šortsų? Užtenka ir YouTube'o. Okay, ir bet ten ne. Jau dabar viskas panašiai verčia. Turbūt tai ir nelyskit. Ne, lyskit tik to, ką jeigu... Šokio. Ką? Ir Instagram'o, kuriuos. Kokį paskutinį šokį? Žinau. Gali sušok čia dabar? Ne. Nu, sušok. Aš tau įjungsiu, nori? Dainelę tą. Tai gerai. To aš tau įjungsiu, kad su muzika būtų. To surasiu aš tavo... Nu va, Adrija šiuo metu turi, mes prieš kiek, prieš savaitę gerą, prieš 10 dienų jais kūrėm Instagramą, tai dabar jis turi 1196 followers. Puikiai. Tai žiūriu. Nu, kuris čia. Ir kiek jau video prikelta? 15 postų iš viso. Mhm. Nu. Ir jinai patokoja ten, iškelia ir savo jau čia jau nuspirtum mane, čia nuspirtum viską dabar, jeigu darytum. Nu, supratau. Dar vieną, pažiūrėjau, gimnastikos kažkokį. Va čia va, šauk, prieki mūsų. Nu, ką tu gimnastikos parodysi? Opa, špag. Taip savo lengvai, o tai reikėjo čia treniruotis, ar tau jau čia taip duota gyvenime, kad tu taip padarai? Ar čia du... Bet dabar jau padarai. Opa. Eik tu savo. Sunku su batys. Nu, eik prisės, pakalbėsim. Ar... Dabar aš padarysiu. Aš irgi nepadarau. Viskas, žodžiu, matai. Čia gerai, neįsispardom. Nu, bet žodžiu, reikia įdėti darbo. Gerai, dabar dar tau iš karto antras klausimas. Kaip atrodo tavo mamos diena? Prisislink mikrofoną, kad tu girdėtų visi. Nu. Mane vežė į mokyklą. Aha. Pasiėmė iš mokyklos. Gaunasi atgal pirmin. Ir tiek, matai, ne? O kaip Gabrielė atrodo? Vežė pavalgyt mane arba daro valgyt. Po to nuvežė į gimnastiką, darė kažkokius būrelius.
Nu, tai tiesiog vaikas, kiek mato, tiek mato, kol vežioju. Mama taksistė, žodžiu, ne? O kaip tavo diena? Mano diena būna tada, kai Adrija yra mokykloj. Anksčiau, kai būdavo darželį, tai aš dienos turėdavau daug. Dabar paklausyk, žinosi. Tai aš tada ir sportuoju atvarydavau, ir procedūrą kokią, ir dar padirbdavau, ir aš dar kitą darbą dirbdavau. Viską, žodžiu, spėdavau. Dabar, jau kai prasidėjo pirmą klasę, aš galvoju, kaip tėvai... Kiti, va, tarkim, tėvai, kurie eina į darbą, kaip jie sugeba ir dirbti, ir dar vaikų pasirūpinti, ir jį vežti visur. Taigi čia, kaip? Tu man papasako, kaip čia reikia? Aš dabar esu vienas su trim vaikais, ir tai va, ir darai kažkaip. Bet kokiu būdu... Bet tu, va, dirbi kažkokį darbą tokį, kažkuriom dienom, kad eini nuo 8, tarkim, iki 5. Ne. Nu, tai va, aš kalbu apie šitą variantą. Nežinau, aš... Kaip? Vaikus, mokytojams pasako, kad ir prailginta vaikas eina, ir prailgintai pabūna, pavyzdžiui, iki vakaro. Nu taip, tikrai. Nu, o jeigu vaikai lanko kažkokius burelius? Tai matai, čia yra momentas, iki kol turi kvežiuoti, o po to jie pats važinėjo. Nu jo, gal po to pradeda pats važinėti. Nes šiaip aš uždėjau Instagram'e, čia praeitą savaitę, vienišoms mamoms uždėjau medalį. Dėl to, kad aš dabar buvau savaitę išleidę žmoną ir gyvenau vienas ir viską dariau, ten vežiau ir dariau. Tris tu turė, ne? Jo, ir man, ta prasme, aš nežinau. net... Ir dabar grįžo, jinai va 4 dienas pabus ir vėl įskrenda 2 savaitėm ir dabar aš jau kaip ir pasitikrinęs, bet man atrodo, kad kai grįžu, aš po to turėsiu kažkur lėkti, nes tai yra beprotiškai sunku, aš nežinau, kaip tai padaro ir neįsivaizduoju, kaip tą džiaugsmą. Bet visi matyti taip ir gyvena, žinai, kažkaip sukasi. Tai vat kas liečia mano dieną, kaip jinai atrodo, tai aš tos dienos turiu tiek, kol Adrija būna mokykloje. Bet per tą laiką aš dar būna ir valgyt spėjau padaryt tam, kad Adrija grįžus turėtų ką pavalgyti po mokyklos iš karto. O mano ta diena, nu tai ką, tai būna dažniausiai reklamų filmavimai, karts nuo karto nuėjau pasportuoti, ką aš norėčiau dažniau padaryti, bet kartais būna su tom reklamam šabiškai aš dabar kalbu. Klausimų noriu. Toj bus. Bet su tom reklamam būna taip, kad vieną nufilmuoju per 15 minučių, o kitas sėdi filmuoju 3 valandas ir po to žiūri dar nesigavo, kažkas vėl iš nuo filmuoju. Arba nusinti tarkim, užsakovui patikrinti, patvirtinti tą reklamą ir sako, ne gerai, ten tas ir tas žodis netinka ir tada toks. Mm-hmm. Vėl viską iš naujo. Nu tai va, taip ir atrodo ta diena. A ne, su amerikiečiai kalneliai. Aha. Tave lepina mama? Gerai, ką daro, koks lepinimas, pasakė? Kaip tau labiausiai... Apie saldainis. Jo, saldainiai yra tavo lepinimas. O jei tie saldainiai, tai jinai galėtų kiekvieną dieną su saldainiais gyventi. Jeigu leidžiu nueiti į saldainių parduotuvę, nuspirti saldainių ir sakau, nu jau rinkis kokius nori, tai jau jai akis išsproksta dega ir atrodo nieko daugiau vaikų nereik, tik tų saldainių. Išleistum visus pinigus savo saldainiams? Taip. Jei galėtum. Ir mamas galėčiau visus išleisti. O kaip manai saldainiai yra gerai, daug saldainių šiaip? Gerai? Ne. Ne? O kas gali blogai nuo saldainių būti? Spučia dantis, skaudėti pilvą. Būna kartais, ane, Adrija, būna. Kad skauda pilvą. Būna. Bet žinai, ko aš nedarau? Aš nedarau to tokio, kaip kiti tėvai turi tą tokį griežtą, vat ne, vienas saldainis suvalgė ir viskas. Nes aš žinau, kaip tada vaikui dar labiau norisi daryti tą, ko jisai negauna arba jam neleidžia. Ir kodėl aš taip darau, nes, pavyzdžiui, aš vaikas, kai buvau, aš mamai praktiškai nieko nemeluodau, nes man mama viską leisdavo ir taip gaudos, kad man ir meluoti nereikia. Jis visada žinodo, kur aš esu, ką aš darau, jeigu aš noriu ant to saldainio, aš valgau tą saldainį. Jeigu tau skauda pilvą, pati kalta, žinoji, kad skaudės tą pilvą nuo saldainio. Tai aš Adriją auginu panašiu principu, aišku, aš gal esu šiek tiek griežtesnė kai kuriais klausimais, bet nėra taip, kad aš jai ten labai draudžiu kažką. Nes aš žinau, kad kai draudžia, tai tada dar labiau nori. Ir tada prasideda. Bet tu meluoji mamai kartais? Kartais. Ja, kokį paskutinį melą pavarei? Žinai, dabar gali pasakyti, va šito, nieks tavęs ne... Ne? Ne, aš tai net nežinau. Tai aišku nežinai. Aš galiu pasakyti, ko aš nesakau, vis nesakiau mamai. Nu, pasakyti. Aš simulėjus. Taigi sakėj. Tai gal nauja dabar. Vakar sakėj. Pasakyt? Gerai. Visi sužinos. Gerai. Bena? Taip. Tai aš sakiau, ar yra Benas klasė, sakė, nėra. Ne klasė. Ai, Bena. Ir mano, žinok, mažiausia dukra. Jis antrokas. Ai, vyresnis. Jam, 8.
O kaip, o Benas tave mylė? Ar jūs nebandėt pašnekėti apie tai? Tai gal po šitos laidos Benas tavo atsakys. Benai? Manis jis nepčiausia, aš jau šitėlę nusičiau, jis labas mažutė. O, įkelį! Oho! Nu, tu iš tikrųjų mažutė esi. Nu, va taip, ne, ir čia nespėsi, žiūrėk, ir kavalieriai. Ne, pirmą klasę, jokių, antroji. O ką tu jam atrašiai? Nieko netrašiai? Tai dabar reikia laukti, kol berniukas pirmas parašiai. Ai, na savo, labas mažutė, sako. O šiaip kokias vertybės tengiasi įdėkti jai? Šeima, taip. Šeima, aišku, darbas, kad nežinotų, kad nu jį reikia vis tiek dirbti. Jis mato šitus dalykus. Baik. Bet šiaip šeima. Man labai svarbu yra, kad, pavyzdžiui, mes bent kartą per savaitę, aišku, stengiuosi, kad kiekvieną dieną tai būtų, bet šiaip, kad bent kartą savaitę visi šeima susėsmėm prie stalo ir pavakareniautumėm. Tiesiog visi prie stalo, tvarkingai, gražiai, užsteigti žvakę ir tada stengiuosi ten be jokių telefonų, televizorių ir taip toliau. Tiesiog, kad ir pasikalbėti galėtumėm. Aišku, jinai tai to telefono visada nori, bet aš būna, vat, kad pasakau ten ne ir viskas, tai mes tada valgom be jokių telefonų. Tai man va šitas dalykas yra labai svarbus. Tai aš tikiuosi ir jai šitą dalyką perduot šitą vertybę tokią. Nu, man kažkaip ir pačiai nuo mažens yra tas, ir šventės man visada būtinai ta šeima turi būti, ir šiaip kiekvieną savaitę norisi palaikyti tą šeimą, o ne tik, kad per šventės visi susieitų. Mm. O kaip su ekranais? Kažkokia yra ribojimas? Turi kažkokius apsus, kad žiūrėtum, ką jinai, kiek jinai daro, ar jau čia tu paleidus taip, kad jinai... Paleidus, aš žinau. Paleidus, ne? Jo, aš pasižiūriu, vis pasitikrinu, ar ten nemeta kokių nesąmonių. Turi ten. Bet aš turiu sekimo programėlę. Jo. Aš matau, kiek jinai laiko, kur ką praleidžia. Matau, kur jinai būna. Mhm. Matau, kiek telefonas ten įsikrovės, kur kada iš kokio taško pajudėjo ir taip toliau. Šitus dalykus aš matau. Ir kas liečia socialinius tinklus, aš irgi ten matau. Tos YouTube'us visus, kiek jinai žiūri. Bet... Aš nematau dar kol kas jokios problemos. Nu, ta prasme, kad man čia reiktų dabar staiga atiminėti. Jinai ir pažaidžia, ir papiešia, ir padainuoja, ir viską veikia. Tai kodėl man nestabdyti, jeigu aš matyčiau, kad čia yra problema, jau tikrai vaikas nieko nebedaro, tik sėdi ištisai telefoną. Tai tada jo, aš pradėčiau riboti. Bet vėlgi, jeigu aš jai pradėsiu riboti ir atiminėti, pas ją atsiras tas toksai noras ištisas. Mhm. Tai tu gali užduoti klausimą. Neturiu ką klausti. Nu, tai ir aš dabar jau neturiu. Būčiau pasiruošus lapą. Būtum pasiruošus lapą. Būčiau pasiruošus. O tu, kai darai, kuri video pasiruoši, prieš tai kažkokį scenarių susikuri, ką dabar kaip darysi, ar tiesiog ne? Aš kartais į knygelę parašau savo, ką šiandien veiksiu ir... Susidarai dienos planą? Ta dieną, kurią mamos jį nuklausti, ką mes šiandien veiksim? Aš vieną kartą mes kepam meduolius. Prašau, kepsim meduolius. Jo, o ką, šiandien rašėsi ką nors? Ne, nebuvau savo namuose. Dar iš vis nebuvau namuose. Šiandien pas močiutę mėgojom, dėl to taip ir gavos, kad ne. Ta prasme, pas močiutę. Nu, pas močiutę ar pas ką? Pas senelį? Pas senelį, jo. Tikrai pas senelį. O tu palepini mamą pati? Padarai ką nors, pavyzdžiui, mamai. Nu, kaip tau atrodo, kaip kvakuotų lepinį mamą? Dovanom. Būna, jinai man piešinukų visokių mėlų pripiešė. Jei, ten. Jinai man kišo, aš jeigu, pavyzdžiui, būnu duše, arba ten maudus, ar plaukus žeminuosi, jinai man per tarpą prikiša visokių raštelių, ten širdelių. Dažnai labai taip daro. A ne? Gerai. Ar surprizą aš iš jo darysiu, arba per jos gimtadienį, kuris bus dar ne labai negreit. Turi surprizą jau paruošus? Taupu jam. Bet dabar nesakom gal? Ar sakom? Gal tyliai. Nesakyk po to žiūrėti. Aš neklausau. Gerai, sakyk. Eik tu savo. Nu gerai. Gerai. Ir norėtum, kad ir tau gal tokį surprizą kada padarytų? Aš turiu. Ką? Ką turiu? Aš dabar žinosiu, jeigu tu pasakysi. Ne, neišduokim. Gerai, žiūrėk, pavargsti, ne, vis tiek nuo Instagramo. Nu, aišku. Ką darai? Kaip? Nieko. Toliau darau tą patį.
Dar blogą dalyką pasidariau, kad miegame televizorių pasikabinau, dar televizorių pradėjau žiūrėti, nebemiegu, tai anksčiau nemiegodau per Instagramą, dabar ir dar per teliką nemiegu, tai dar sutrumpėjo laikas tas poilsio. Nu, tikrai labai pavargstu. Jo, jo, tai aš tikiu, aš, o tu žiūri, žiūri Instagram'e, ką nors be savęs, šiaip, nu, žinai, ar yra laikas? Tai, tai buvo. Nu, va, va, aš. Ir man ten sako, pavyzdžiui, namie vyras, sako, tu gali išlysti iš to Instagram'o, kiek tu gali žiūrėti. Ir jis įsivaizduoja, nu, dauguma tai žmonių įsivaizduoja, kad aš ten tiesiog skrolinu, žiūriu, ką kiti kėlė, o aš dažniausiai savo vis tikrinu, tai skaičius tikrinu, tai dar kažką peržiūriu, ten 15 kartų tą patį video, vis atsidarau iš naujo, žiūriu. Tiesiog, nu, čia yra nuolatinis darbas, kurį tu turi stebėti ir kartais net laiko pritrunka. Per parą, taip. Ir kartais net laiko pritrunka, kad eit pasižiūrėt, ką kiti veikia. Aišku, pasižiūriu, bet retai tai būna tikrai ne kiekvieną dieną. Ir kaip, pavyzdžiui, tave tai pasižiūriu, ką tu keli. Nes gali, kad aš keliu tą dieną, o tu nežinai. Nu, taip, taip. Bet šiaip, kad kitus žmonės, ten, pavyzdžiui, draugė sako, matei, kad ten ta ir ta įkėlė. Sakau, aš nemačiau, nežiūrėjau, neturėjau kada. Kaip neturėjai kada, jeigu tu visada sėdi Instagram'e? Mhm. Tai vat, būna. Gerai, nu ir pabaigai, ane, jau mes čia turėsiu tau vieną ir dabar dar mamai noriu vieną. Nu todėl, kad jau viskas, mes jau čia beveik valandą ir po to... Jinai visą dieną turbūt galėtų čia sėdėti. O kodėl ne du? Bet žinai, ką aš sugalvau, tai jai reikia irgi laidą, va, turėti. Tau ir reikia... galėsi ten ir tu klausinėti ir tavęs klausinėti. Vaikišką podcastą, galėtum kviestis visokias YouTube žvaigždės arba dar kažką ir klausinėti. Neišduok idėjos, dabar kas nors nukosės. Net, kad čia nelengva, tai žinai. Nu jo, tai... čia nepastaro tai per vieną dieną. Ir ne visi vaikai gali šnekėti ir ne visiems tiek norisi. Vaik. Tai. Nereikia. Žiūrėk, o jeigu dabar taip įvyktų atsikeli ir nėra socialinių tinkslų. O dažnai aš apie tai pagalvoju, tai ką, nu, tai eičiau vėl į grožio sritį, bet vėlgi ta grožio sritis, kurioje aš dirbau, jinai be Instagramo nebūtų to, ką, kiek aš turėjau. Tai nežinau, nu ką daryčiau. Eičiau kažką dirbti, kažką daryčiau. Nu neprapulčiau aš bet kokiu atveju, aš eičiau dainuoti. Žinai, aš ką galvau, jeigu nusproktų Instagramas, aš varyčiau į užsienį kokį nors viešbutį, kai būna, žinai, vakarais dainuoja. Ir aš dainuočiau. Coverius. O ko ne? Tau vienas liko, Adrija. Okay. Kuo norėtum būti užaugusi ir kokia tavo didžiausia svajonė? Nu, žiūrėk, be YouTuberės. Ir dingo, gimnastikos ne? Gimnastikos trenerė. Rimtai? Taip. O kuo fainai tau gimnastikos trenerė būtų? Nes mokyt vaikus norėtum? Nu, nes reikia pagalvoti ir be YouTube'o kažką, žinai? Kažką dar veikti ir be YouTube'o. O... Bet gimnastikos trenerė. Koks dar ten buvo? Du ten. Ką laimės mėgsi. Ką norėtum būti, ko norėtum būti užaugusi. Ir viskas ten. Ir kokia didžiausia tavo svajonė? Čia dar vienas. Kokia didžiausia svajonė? Aha. Sako, du buvo. Matai, du buvo, tikrai, nu. Beveik viską turi, man reikia. Rimtai viską turi. Nežinau. Bet reikia, žinok, turėti svajonę. Reikia, bet kažką sugalvot, galim dabar sugalvot tada, kad tu turėtum į ateitį svajonę. Sugalvojau. Nu, labai greit. Didelis skušmelau. Kas toksai? Skušmelau. Žaislas, tokia žeminkšta pagalvė, tokia švelinė. Aha. Kažkokio ten būna, vat, kažkokio, tai, kažkokio, nu, čia, nu, tokio, vat, didžio. Tokia didžiulė, didžiulė, ne? Didžiulis. Per visą kambarį tau būtų. Ne toks, kur mes matėm. Ne dar didesnis. Dar didesnis. Nu tai žinai, aš tada aš tau ir palinkėsiu. Žinai, nes ta svajonė ateis, kai tu užsidirbsi ir jį nusipirksi. Tai linkiu tau, žodžiu, nepamesti tos temos. Auk didėt, kad su Benu gerai sektusi. Ne. Kodėl ne? Nu gerai, be Beno. Kad žodžiu, užsidirbtum ir nusipirktum tą kušmelą. Kušmelą. Gerai. Skušmelą. Gerai, skušmelą kažkokį, skušmelą. Skušmelą, gerai sakau. Skušmelą. Skušmelą, didelį skušmelą. O Gabrielė, o tavo palinkėjimas tada pabaigai visiems mūsų žiūrovams? Vis tiek dauguma žiūri tėvai. Tai, aš taip įsivaizduoju. Tikrai ne vaikai. Tai visiems tėvams aš linkiu kantrybės su savo vaikučiais ir su savimi. Nes turbūt su savimi dar daugiau jos reikia negu su vaikais. Taip, o aš tau tada palinkėsiu, žinai,
įsirašyti kažkaip į kalendorių tą valandą arba kažkokią per dieną, kur ir tu pailsėtum nuo, nuo visko ir atrastum, nes reikia, nes kitaip tai, nu ką, vis kažkada kūnas pasakys, kad stop ir kažkas, žinai. Taip, tai ir jaučiasi kartais, būna visko. Tai. Nes kaip mama, turi kantrybės, papyksta kartais? Taip. Kaip ir visi tėvai, turbūt. Tai va, tai ačiū labai, merginos, kad atvykot. Ačiū, kad mus pakvietė. Biški per mažai klausimų tavo, ne? Nieko, kitą kartą kart, kart pasiruošiu daugiau ir, žinai, jau tu atvarysi, kaip būsi jau baisi. Po... 102 turėsiu, gerai? Gerai. Gerai, ačiū tada, ačiū. Iki. Apsaugokite mažylio odą su švelniomis Veleda priemonėmis kūdikiams.